You drive this one, this one. Yes. You drive. Yes. Normal. Mes atrodo, kad prašiais pavažiavome. Tu čia paėmė mus viešbutį tokiam rajone? Nu, atsipistumas, bet... Eik tu, nači! Visi tutukai ahujienai gražiai atrodo. Aš Vytautas Mikaitis, keliautojas, renginių vedėjas ir Pravalturo direktorius. O čia Benas Lastauskas, rašytojas, profesionalus sofos gulėtojas ir hiparikas. Mes kartu nusprendėme iškelti savo iššūkį – nustebinti arba nuvilti save ir visą Lietuvą. Sugalvojame su dviem praėjusio amžiaus tuktukais šituo ir šituo pervažiuoti visą Indiją. Daugiau nei 3000 kilometrų. Iš šiaurės į pietus, nuo Gangtok miesto iki Kočį. Angliškai šios lenktynės vadinasi Rickshaw Run. Lietuviškai mes pavadinome direktorius ir hiparikas nutuktukę po Indiją. Tai 2 savaičių trukmės lenktynės, kurių metu per 60 ekipažų iš viso pasaulio turi nuvažiuoti iš taško A į tašką B. Maršruto nėra, važiuok kur akis veda ar širdis geidžia. Čia pirmos vietos nugalėtojų nėra. Laimi tie, kurie sutartą dieną atvažiuoja į finišą. Deja, ne visiems tai pavyksta. O ar pavyks mums? Varginanti kelionė, ekstremalūs nuotykiai, gendanti technika, nepakeliami išbandymai kūnui ir sielai. Tą mes tikrai nepasiruošę. O dabar važiuojam. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mirkaiti, kurgi tu, ble? O, žiūrėk, vilka mini, vilkas čia. Nu, ką gero pasėmės, išjungi biškį tą savo gavarylą. Grįžimui. Veliūras. Čia medžiagėlė, tai... Atsiprašau labai. Ruošęs? Nu, davai. Durnas, Mikaitė, ble. Tu, ble, tai man nieks netilpo, na. Tau neleisi, tau neleisi, jas. Man nieks netilpo. Čia pasais dėjai. Gal visą šaimą, žinok, krauk. Ja, čia. Nu, va. Bet dar pamiršom vieną dalyką, palauk. Tai klausyk, tai gal tą... O, jop, tai man. Gal svarbiausius kraunam čia, žino. Nu ką, žinau, nu taip ir mes pasiruošę kažkaip turbūt į tą Indiją, ne? Dėjom jau didelius žingsnius, vat iš Kauno atvažiavom. Trisim į Stambulą. Aš gal nepavau, aš parodysiu. Į tą pusę? O jisai turi viduje kišinėlę kokią? Ne, neturi, sen, čia maišas. Ne, čia maišas. Nežinau, kur dabar kaip... Jaučiu čia geriausiai. Jeigu gariu netašė, tai indusai galvos, kad čia prekės. 13:10. Tu kelniai krepšinio. Turėjom tokią didžiulę bėdą ir galvos skausmą, galvojam, įsėdami lėktuvą, prasideda kašė Lietuva Serbija. Dabar nukelta iki 13:10. Kas buvo? Man davė tik vieną šitą. Aš tai 2 gavau. Kiek tu turi? 2? Kiek tu? 2? O tu vieną? Nesakė, kodėl. Sakė, perklausė būtent dėl manęs ir sakė, aš ten. Okay, it's a transfer there and back, yes? And there is additional price for Taj Mahal, right? Ką, Auriukas, ką tu čia turi? Ranas, McDonald's su Rano, akvim. Kažkiek. Vienintelis turpijos pliusas, tai kad viskas su Rano. Lygiai lėktuvai. Wow, čia kiekvienas. Labą dieną. Kur tu? Ble, tikiuos nesuimis. Ach, visus atleistis. Aš sėdžiu kažkur čia. Kur toje pasodino? Prie Šikano. It's ką? O šiaip indės, kaip mergos, tai jos tokios, nežinau, kaip vakarietės. Visada pasirašo. Nes aš galvoju, kad jos gali būti tokios susikaušę. O ko tu klausi, dėl ko? Šiaip man įdomu. Kaip tau šiaip kelionė kol kas? Akvienai, ta prasme, lėktuvas dydžio. Man atrodo, pas mane feste tiek žmonių nebuvo, kai čia kėdžių. Bet žinok, biletų parduoda panašiai, gal tai žmonių. Klausi, kaip tau šiandien sekėsi praeiti? Biletį. Kur praeiti patikras? Aš nesuprantu. Vienintelis negavai bileto. Jaučiu vienintelis visam lėktuvė. Negavau transferą. Aš turėjau šiai naują eit security, pat atstovėjau ne to eilėjai. Reikia man ieškot Indijoje, tipo, žmonos. Tamei Lietuvoj.
Ažvalai žalios, žemė Indijos, vidurių supuos. Aš dainuosiu taip kokiai nors indiai. Bet nebučiuosiu veido, nes nenorėsiu apsitrėsti. Bile, bet ne, jis prikolina, ne? Nu, aš nesakau, kad čia man, bet apskritai... Čia... Draugelis klausia, ne? Irgi. Ne, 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 draugelis. Taip, iš dėl beno išstavimo noriu žinoti. O, sveiki, nemačiau jūs. Norėčiau tiesiog pakalbėti apie tai, kokią paslaugą pardavinėja Surfshark, būtent VPN paslaugą, ir kodėl ją reikia turėti. Tai saugumas, saugumas. Dabar mes esam Indijoje, kur visi jaučia naujas virusas ir pagalvoja, kad kaip būtų paprasta, jeigu būtum tiesiog kažkokia antivirusinė, kurią įsirašai ir gali tiesiog būti ramus dėl ligų ateinančių ir panašiai. Lygiai taip pat ir internete, tik tai skirtumas tas, kad internete šita galimybė yra. Jūs naudojate VPN paslaugą, jinai užtikrinta jums saugumą, jūs galite drąsiai jungtis prie Wi-Fi'ų, jaustis ramiai, kad jūsų banko sąskaitos liks saugios, kad jūsų asmeninės socialinių tinklų paskyros liks saugios, kad tiesiog jūs savo telefoną būsite tik jūs, o ne kažkas kitas. Šiuo atveju aš jums netgi pasiūlysiu nuolaidos kodą, Hiparikas, su kuriuo gausite VPN paslaugos 3 mėnesius nemokamai. Todėl nieko nelaukite. Eikite, prisijunkite ir naršykite internete saugiai. Su kodu Hiparikas, 3 mėnesiai nemokamai. Aš persirengiau. Iš Lietuva. Visai netrukus leisimės Indijoje. Visi kupini energijos, pilni motivacijos. Mes tokie dinamitiniai. Mes dinamitiniai. Mes dinamitiniai kaip energetinis dinamit. O tu iš lėktuvo išlipęs, kaip popiežius bučiuos Indijos žemę? Aš bučiuoju ne žemę. Aš visiems šiktas bučiu. Bet jūs ten prikolinot, kad tipo, per bučinius gali tasai ateiti. Ką? Mes atlokinam nuo Apple kalės. Kodėl čia kilimas? Jeigu toks kilimas, tai koks siurblys? Kol kas Indija, vo, puikiai. Su šitą mašiną, aš nesu gaidys. Pirtelė, kai tikrinė, ar gerai užkaitus, tai sakyčiau, o, normaliai, dar biškį, pakaistris ir varom. O čia buvo 5 ryto. O dabar laukiam Vyckos. Be lagamino, na. Oh, my friend, that's great. Aš nelipsiu. Na, dingo tašė mano, ta gražioji. Ką galėjo pamest, pamėtė blogiausia. Tai pareliai galėjo mano kuprinę pamest, galėjo pamest aparatų, nu gerai, operatorių būtų blogiau. Atrodė iššūkis, kad man reikia blet boarding pasą pasimti pats gerai, taip pat čia šūdas buvo. Dabar šitas dokumentas yra praktiškai auksinis. Oh, lots of... We have a carrier, no problem. Aš turiu porą kompų, jau čia ant stogo dėt, turbūt saugiausia. Maskovas galvoja, kad čipsai pirmiausia turi būti padėti. Eik, naku, ten vairas, fuck. Savo aš, blėt. Blėt, ką aš čia per numerį jūs jokaujat, na? Čia mano Wi-Fi'aus slaptažodis. Nėra nekeiks mažodžio apibūdint kaip karšta. This time is not too much hot, but it is medium. Medium, okay. Mostly you watch to the road or to your phone? Road, everything. We're going on to the rickshaw race. Gangtok to Kochi. Is it possible to die during the travel? This is your life. I never do like that. 3,000 kilometers in 2 weeks with rickshaw. It's possible? Not possible. O, va, mūsų transportas jau važiuoja. Galim patį pirmą užmatyti. You drive this one? This yes, one. Yes, yes. You drive? Yeah, yeah. Really? Yes. Is traffic heavy in India? Very bad traffic. All the lane is closed. Of the like it's closed, like you cannot walk or what you cannot do when it's closed? I think they are not allowing to any walk, any car is going to there. Oh, that's great news because we have to go to airport tomorrow. Papuolėme atvažiuoti į Delį tada, kai vyksta G20 viršūnių sutikimas. I heard a lot about like Indian food. But I don't want like fancy restaurants, I want like street food, you know, but, like... You like street food? Oh, yeah, yeah, really? Absolutely, yeah, yeah. Do you? But that is very dangerous. Really? Dangerous? Best is apple. Apple? Apple. Apple is good. Žinai, aš anglų nelabai kertu, bet sakė, gerai, nevalgit gatvėj. Sakė... Jie taip arti visko manevruoja, vieni kitų turi. Dar plus mes atrodo, kad prieš eismą važiuojam, ar ne? Nėra tokio jausmo. Are we going on the wrong side or they are wrong?
No, no, we are. Tu čia paėmė mums viešbutį tokiam rajone? Blėti, aš labai susipažinę su Indijos rajonais, karočia. Oh, that one you would like. Oh, nice. Čia, sėdėme šaly, kur mes galim leisti ant gerose vietose gyventi. Čia, čia, čia pinigai mūsų galia turi, blėt. Kodėl tu paėmė, taip, ką įmanoma, blogiausia? Ką? Yeah, Classic Park. This is Classic Park, yes. Or maybe you can call this number. This number is switched off. You so, say this hotel is closed. Are you pay the money? Yeah. So you say that booking is cancelled. This is correct. Hey, look, look. Okay, so we cancel this, okay? But you pay the money. Nereikia nieko bijot, čia, čia vis dar galioja laukinės gamtos taisyklės. Tu turi būti patinas, pasitikinti savim. This man is dead. Dead? They shot them? Somebody shot, shoot to him. He was shot? He's a legend in my all of likely fact, correct. We are cooking mushrooms and potatoes. Vince. Milijonas tūkstančių milijardų, čia yra štukas, štuka eurų. Nori žmonės. Kada, Benai, tai... Va, atsipisnojas, bet... Kam tu, karaliau mano, savo draugą linčioj, atkabink į grandinės nuo rankų, tegul mama dar kartą aplanko. O ką reiškia toks gestas? Prakeikas. Prakeikas. Bet tris kartus padarė dviem rankų. $1,200. $1,200. That's popular. 3 GB is too much, actually. 3 GB? 3 GB per day. Oh, yes. Pisa, na, kurva, kad gautum kortelę, blėt, turi kurva tėvų vardus ves, blėt. Adresą, kurva, lietuvišką su distriktais, blėt. Ar mano paso fotkės turi, blėt, ja, kurva, ką aš žinau, ką jie vadus veikia. He said, one SIM accurate is a long time. Tiesiog zingo ir išėks, blė. Atsiuntė žinutę, kad patvirtintas numeris buvo, dabar vėl nebėra. Atvažiuojam, kaip vadinasi tą šventyklą, piešė? Touch Mahal. Touch Mahal. Sako ką nors? Čia legenda, ne? Kokia legenda, kaip galvojant? Indiška. Nu, nežinau, daugiau. Papasakot. Pasakot? Papasakot. Čia yra vienas iš septynių pasaulio stebuklų. Ai, taip tiesiog, ne? Tiesiog, okei. Aš mačiau jau vieną piramidės. Labai kiek matėjai. Čia paskutinis. Ne? Ne? Wow. Labai rimta. Kas čia ką tik įvyko? Tiesiog tūlo, aš international fanų, čia nėra pastatys niekam. O kodėl tave vadino Arvidas, Arvidas? Ne Arvidas. Arvidas, sakė, Arvidas. Arvidas, basketbol, Arvidas. Komedį, komedį, sakė. Mes jau Indijoje. Labai daug šitam, labai. Did he order good food? Good food. Nu šiuo vakaro pradės įstatymus, kas pirmas tries.
pasaulio, žiūrim, kas bus. Bet ant kiek jie tau. Ką tik išvirtom žodžiu iš kaboko, šventėm gimtadienį. Labas rytas. Mes rytoj turim nuvažiuoti anksti į oro uostą ryte, medžioti savo tašę, tą savo turginę, nežinau, kur jinai yra. Grendam į tą miestelį, kurio pavadinimas... Gangtok. Galima vadinti Gangbang miestelis. Gangbang miestelis. Ten pradėsim pasiruošimą lenktynėms. Einam ilsėtis turbūt su tai šešiais, ar ne? Penkiais jau. Gerai, viskas. Fantazijos.lt. Nenustok žaisti. Šiaip tai vos skrydį, iš tikrųjų, taip pat taip. Jo, blemas, susimaišė terminalai, karočia, su vairuotoju apsitarėm vieną, pasirodo kitas. Pamanu. Koks vardas vairuotojas, aš taip nežinau, aš vairui vadinau visą laiką. Ligitas? Ligitas? Tai po to jūs įvarė indiškam stiliu, ne? Kaip jo, ir priklauso? O visai... Šiam liepia trauktis. Šiaip, taip, žinai, kas geriausiai parodo, kad jis kietas yra, tai kaip jis pas savo darbą dirba, ir kad mūsų komanda realiai jį laikė jau draugelių, žinai. Taip, jis klausinėdavo jo patarimų, kai jis visus patarimus sakydavo visok savo naudai, visok, kad kur visas vietas geriausias ten, kur jis, taip, žinai. Manau, kad turim varyti ten jau eitą, ne? Nežinau, čia dabar paskatą nuolį, ne, bet šiek tiek paleido vidurius ir atsisėdau ant galėtų, taip, nepastebėjau, kad užpakalis padėtas, ne ten, kur ne virš skilės, o ant dangčio. Tiesiog, na, per graštus viskas. Ir stepiau šortus, triusikus, valiau kiek įmanoma, bet smarvi, o dieve. Taip trumpai, you can go. Man pas šiaip patinko šiek tiek. Labą dieną, maestro. Sveiki. Malonu. Gražus vaizdai, nu, išties. Turim. Nuvarėm į pačią šiaurę, tiesą sakant, Indijos jau toliau ir niekur. Už 30 km mūsų taškas, nuo kurios prasidės tuktukų lenktynės. Čia, žinok, turėtų būti kažkur čia Himalai. Kažkur čia Himalai. Nematėt Himalai. Britai, kada čia mūsų taksus pasiėmė, kurios tikrai mes turėjom važiuoti. Guys, are you stealing our taxi? Yes. Sutikom, čianais jau nuskrydė irgi iš Delio, skrido Britai, kurie irgi varo šitas lenktynės ir pamatėm iš karto, kad mes ženkliai persipakavę. Ta prasme, ten bachuriukai su dviem kuprinytėm, tokiam paprastom, aš realiai mokyklą daugiau daiktų neždau. Rašė visur kelis kartus, nesimkit daug daiktų ir, pavyzdžiui, jie paklausė, aš nesivizduoju, ką jis įdėjo, ten realiai triusikų. Čia mūsų lietuviškas brožas yra temtis viską, ką turi, nes čia gal dėl trėmimų tuo, kad mes žinom, jo, kad nebegrįšim. Dar neišvykom į kelią normaliai, tai reikia pabūt ir išsimiegoti, jau trečią dieną neišsimiegoja. Atvytai, kas ten taip smirda iš tūliko? Taip pat tūliko savaime, ta prasme, ar tu esi matęs tūliką, kuris nesmirda? Nu, prieš tai kaip ir švaru buvo, nežinau. Ne. Tu dabar mane bandai sukompromituoti, ne, kad aš tipo pirmas apsidriečiau, ne? Tikrai buvo laukta, mes tikrai to laukiam visi, laukiam ir galbūt sulaukiam. Kaip sako, ruoškis blogiausiam, tikėkis geriausiam. Nu. Thank you.
turiu prisipažinti, kad panašu, kad mane pasivijo tas, nuo kurio mes bėgom, apie kurį kalbėjom, kurį apdainavom. Mes per savo live renginius, kai darėm, buvo balsavimas, kas ar Hiparikas, ar direktorius pirmas per trys, ir aš ten visiškai triuškinau, visi galvojo, kad aš per trysiu pirmas. Šiandien ryte tikrai pajutau trydos požymus. Ar jūs, blėt, baigsit remontuot, kas čia Dubajų statot, kas jum yra? Nu, turim pripažinti, kad mes ir nesisaugojom, nes valgėm viską, nesiparinom, negalvojom, aš, blėt, duše paraudomas, jis gurgaliuodavo vandeniu, blėt, burnoj. Čia yra visos popierius. Tiek, man kas jam yra? Jam gail atneša visą, supakuota, viskas normaliai, tiek. Aš taip paskaičiavau, kad man daug labiau apsimoka turėtų va kešiuko, taip pagal viską. Ir nusivalo geriau, suresnis tas popierius. Aš tai irgi su pinigais valau. Valais? Jo, nu, tipo to, nes dažnai dinksta tai su pinigais, bet aš tai su šito, nes, nu, o šiaip tai kitas dalykas, bet nenustoja lyti, ta prasme, aš nežinau, kas lietas atsitikas, išprotėjo. Dabar einam vieną iš iššūkių padaryti, vėl gauti SIM kortelę, kad turėtume internetą, dar be interneto gyvenam. Pirmas variantas buvo nesėkmingas, užtruko pusę dienos. Ir varysim dar po to, vat, kaip ir sakė, vakare susitikti ten su tais duheliais visokiais, kuriuos mes apdėsim tiesiog. Nežinau, man, blėt, nesuprantu, man neveikia Tinderis. Vienas žmogus po mane palaikino. Bet vienas. Tai, tu žinai, kad... Ir transgenderis. Jo? Taip, ir transgenderis. Ir susirašėm ir net nerodė labai didelio noro bendrauti. Aš manau, kad čia kultūros dalykas. Gal pas aš, žinai, neprimtina švietintautį, kaip pasileisti tokį asmeninį gyvenimą. Tai... Aš tokiu norėčiau grįžti į Lietuvą. Only one size? Teks paploninti piniginę savo ryšulėlį, kaip tik man atidavė Mikaitės. Šiaip tai norėčiau dabar jau užsimauti šitą maikę, nes už šitą esu tipo antrą dieną, bet tada reiktų nusimauti viešai maikę ir aš žiauriai panašus esu kainuokas būnu į būdą. Tai aš bijau, kad nu, tiesiog per daug dėmesio gaučiau. Nusukom į tokią gatvelę. Nu, visas miestelis yra tokiais kaip leveliais. Ir iškart jaučiasi, kad jeigu ten vat, buvo dar Adidas šopai, Skečer šopai, tai čia jau yra vietinių tema čia. Nusipirkome su operatorium kepuriukus tokius ir pastebėjom, kad kažkaip keistai žiūri mūsų žmonės, tai galimai turi kažkokį simbolį religinį. O šiaip tai čia leidžiantis jau į apačią giliau, jau jaučiasi tas pasivėja Delio Indijos kvapas. Toksai, nu, specifinis, labai keistas, aš net nežinau, su ko jį palyginti. Du XL'ai, nu geriausiu atveju, mūsų XL'as, bet labiau L'as netgi. Pabandysim va tokia, va, tikrai daug nerimo keliančiais laiptais užlipti. Jie kitaip drožia truputį nei mes. Pavyko grįžti į gatvę. Ko tikrai nesitikėjau, iš tikrųjų galvoju tikrai, kad kažkur atsimušim. Jo, ir varom dabar pas Mikaitį, pažiūrėt, kai jiems sekasi tvarkytis reikalus kortelę. Hello, gentlemen. How are you? Thank you. No, sorry. Tu čia mongolų buvai parduotuvėj. Čia gali būti, kad mes kažką išėdžiam. Prašovis su to, su kultūra, su tauta. Ai, tu su tebe teik? Ir jis, jo. O tai nupirkot gal geram draugui ir tiubeteiką? Ar savo apsipirkot? Ką tik stumė, kad šūdas? Tai dabar jau reikia? Kol kas mūsų telefonija, nu, visiškam procesu. Jau, you can go. Like this, o? Oh. Ok. A, tas irgi nenori sušlapti kiaušinius. Ką tu vedėjai tos visus, tipo, adresus normalius ar bet ką? Normalius. A, ne? Tik tėvas Erdoganas atalavius. Aš gal neturit žiaurę sistemą ir ją patikrinu, ar tiesiog dėl to nepatvirtinu mums. Ha. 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 What the fuck? Na ką, draugai, mano bičiuliai, sveiki atvykę į mano šou, asmeninį šou. Benas buvo išvaręs ir vaikščiojo po visokias pardės parduotuvėlės. Man net nieko nenupirko. Dabar vaikštau aš ir dabar krėsiu didžiulės išdaigas, ko pasaulis nėra matęs. Turėjau nemažų problemų šiandien su šikimu ir tas žodis, atrodo, mane pastoviai kažkur lydi. Šikimas. Dabar einu ir galvoju. O gal manęs Benas nemėgsta? Gal jisai, pavyzdžiui, stumia už akių? Literaliai pritrūkom šaibonsų ir einam į labai saugią vietą. Tamsėjantis koridorius.
Jokių baimių nėra. What's the rate of euros? I like the ceiling here. 87, yes? Iškar noriu pasakyti, čia reikia kreiptis visada. Jis kiet, vienas, du. Žiūrėkit, prašom, valiuta 24 ofisas Indijoje. Tarp kito Klaipėdo atsidaro naujas. Yes? In Klaipėda. Mm-hmm. Smile. Yes. LUT24 IT. LT. O dabar įsigėjote pinigėlius, šudinam namo ir varysim taškyt su Benu. Nors Benas man kepurės nenupirko. Atsiminsiu. Kas Benas? Palauk. Kažkas... Benas! Kažkas jo, kažką apie tokio sakė. Opa! Opa! Pinigų lėtų. Dvi valandas, kad gauti internetą, bet šiaip jisai atėjo jau. 100 megų liko tavo dienos planui. Na, varyk per vidurį, krisk. Čia yra Arnas, mūsų mechanikas. Remas įnešė ramybės, bet yra kitas dalykas, kad aš nemačiau nei vieno jo video ir nemačiau gyvenime realiai nei vieno dalyko, kad jis kažką taisytų. Daiktas yra paprastas. Žmonės būna pasikeičia ir variklius bevažiuodami va šitą kelionę, kad pasižiūrės. 100-200 eurų, čia jau pati didžiausia, žinai. O galėtum užvest be raktelio tuktuką? Jo, mačiau video, kažkokie amerikonai važiavo ir jie nebegalėjo užgesinti. Visi laiką, už kur tą laikę? Reikia tikėtis tenais, kad nuo mūsų svorio nenuės ir nuo apsankabos, kad besileidžiant nuo kalno neužsidegs stabdžiai. Aš gal kitaip pasakysiu, kad steškas nedrebėtų, kad boltai šaibom neįtų. Masalo. Viskas bus masalo. Labas rytas. Blech, atvažiavom į magišką vietą. Šaika, čia yra mūsų pradžia. O mūsų gražiai ar ne, matai? Yeah. Blech, aš nenoriu žiūrėti to. Aš negaliu žiūrėti. Aš labai noriu, bet negaliu žiūrėti. Visi tuktukai achujienai gražiai atrodo. Čia yra pista. Aš laikysiu tavo uždengę, sakys. Blech, bet dabar nežiūrim dar. Aš žiūrim dabar. Sakai, nežiūrim. Einam dabar. Einam, pažiūrim. Davai. Eik tu, nač. Eik, tu švilp! Žiauriai nice, taip, žiauriai nice, taip, turim savo numeriuką dar taip pat. Iš tikrųjų, mes turėsim du tuktukus, su dviem važiuosim, mūsų yra daug. Mes turime antrą fantazijų tuktuką. Jisai prie įėjimo? Fucking jokauji! Eik, tu švilp, va čia, tai super! How about this race I know from 2007 or 2008, and we were not like prepared for 15 years and we're not prepared after 15 years, but we are here. Hi. The worst one. The worst, really? One. It was a joke, but this one is the worst one. No, no, it's not the worst. it was a joke, right? Yeah. Oh, okay. Kind of like an interesting career, right? We are the people. Yeah. Yeah, well, not once. Žodžiu, organizatoriai truputėlį pasivaisėjo, kai pamatė mūsų, kas čia per susirinkimas. Ir taip irgi pakrūtino taip galvą. Benai, ką čia prisikrovėt? Žinokit, čia ne aš, čia labiau kitais kistakiau šiek. Prašom, vaidu. Pagaliau normaliai. Taip, visiškai ant bairio pagalvojau. O jau manoma, kad, pavyzdžiui, Indijoje kažkur gauti nusipirkti marihuanos? Šikai kelias, tas yra šikai kelias. Va, tokį timą susirinkti. Tokie labai. Mes atvarėme į vakarėlį, kur susirinkę visi būsimų lenktynių dalyviai. Pasakysiu atvirai, žinokit, iš tikrųjų tai jau erzina, taip pat tie Mikaičio dingimai, taip pat pastoviai. Taip pat. Einam kartu, taip aš akimirką nusisuku pasižiūrėti, kur jo nebėra. Kas ten per chuinę? Fucking director. Kas čia per televiziją? Kas čia per televiziją? Aš mezgiau kontaktus. Tai va, pagaliau atsirado direktorius. Prieš tai kalbėjau apie tai, kad man neįdomu, ten tie užsieniečiai, aš čia nebendrausiu. Man realiai nusišikė. Tepras ne, bičia. Sorry for my friend is masala. Kažkas geria, kažkas šaldo. Oba! Ten operatorius Lukas. O filmuoja operatorius Lukas. Kas? Jisai išsigalvoja, kad jisai kulka. Paleidžiu ten kulką ir viskas taškas. Aš esu kulka, žinokit. Kulka? Kulakauskas kulka mane vadina darbe. Mūsų operatorius kulka apsitrūpinę savo maikę bulką. Happy Mother's Day!
Nu ką, šiandieną vakaras jau manau, kad į pabaigą. Reiks eit miegoti ir sėdis. O rytoj mes sveikinsim rytą. Hey! Hey! Sveikinam rytą. O kaip ir tu. Aš tuk tukai tikiu. Kitoje laidoje matysite. Pats laikas apžiūrėti ir tuktukus. Ir pagrindinis dalykas dar pasižiūrėti, ar viskas yra ok. Nėra kumo. Nu, ten, kur pas visus nėra, ne. Nichuja. Palauk, tai čia pas mus yra atviras, pas kitus normaliau padarytas. Eik, tu švilp, palauk, stop. Čia vizualičiai, ahujienai viskas, pažiūrėjau. Vairas koks. Čia kokie. Gerai, o pas mus kas? Čia visas, ane? Ne, mums dėbys, davė mums iš karto šokį zadrypaną. Aš jaučiu, nevarysiu.